Aš galvoju, žiūrovai turėjo gražų reginį, daug emocijų ir kam ir yra skirtas sportas, kad žmonėm patiktų, aišku, gaila dėl galutinį rezultatą. Bet tam yra įvairių priežasčių, tiesiog aš nenoriu apie blogus dalykus kalbėti, aš galvoju, kad buvo ir gerų dalykų, buvo gražių dalykų. Tiesiog laimėjo komanda, kuri pataikė vienu metimu daugiau. Ir ką belieka pasveikinti varžovus. Galiu pasakyti, kad žaidė šiek tiek kitaip, negu žaisdavo prieš tai. Daugiau dėmesio skiria pergalėje, o ne krepšiniui. Tai jie pelnytai laimėjo. Dviejų atkovotų kamuolių. Vat atkovojom lyg tai neblogai, bet buvo tokia situacija, pabaigoje reikėjo atsikovoti kamuolį. Ten krito kamuolys į rankas, taip pat reikėjo atsikovoti kamuolį, būt kitaip. Aš sakiau, aš taip kalbėjau vyram, kad vien dėl kokios žioplos, sakysim, kad klaidos tokius, nieko nenori žiais, bet taip tokios, bet aplaidžios tokios klaidos, varžovams suteikiam sparnus. Jie yra tokie, jie bėgantis, jie nori nubėgti, jie gausi iš bet kurių mes į krepšį. Tai turim būti, nu, tokiai maksimaliai susikaupę. Nereikia būti įsitempus, bet reikia susikaupus. Neduot laisvai priimt kamuolį, neduot ten, kur per visą aikštelę permetė, Kimas biškis naudė ten, dar kažkur nubėgo du padėti, vietoj to, kad komunikuoti iš krašto gaunam metimą. Tai tiek ir tai buvo. Poro klaidų arba, sakysim, poro atkovotų kamuolių. Ne. Aš daugiau galvoju apie krepšinį. Yra direktoriai, yra prezidentai, kurie rūpinasi finansais, aš apie tai negalvoju ir man nesinori matyti tokius vaizdus, kur aš mačiau, kur per rungtynę su Žalgiriu, kad jų žaidėjas griebėsi už galvos, nes metimas ten iš 11-12 metrų vyksta, tai jiem nemalonu. Man nepatinka tokie dalykai. Galim čia suorganizuoti draugiškas varžybas, šou, pasirodymas, dar kažkas, bet LKL varžybas taip nereikėtų versti. Tokia mano nuomonė. Ar jums saugutis atsirgęs, taip. Taip, lyga. Vakar jau daktaras perspėjo, kad gali būti, kad nebus treneri, o Donatas Sabeckis visą savaitę nebuvo. Sužaidė su Dzūkija ir daugiau nebuvo treniruotėse. Kimas taip pat ligos, prie ligos ribos, bet čia nesiguodžiam, turim daugiau žaidėjų, aš sakau, galėjo tie, kurie buvo aikštelį, vienu kamuoliu daugiau atkovoti ar dviem ir būt kitaip. Nesenai buvo jo gimtadienis, aš parašiau tokį palinkėjimą, esi pavyzdys kovingumo, darbštumo aikšteliai, aš tikiu to tavo talentu ir aš tikiu, kad tu gali būti mūsų komandai labai naudingas. Jis taip per treniruotę, ten po treniruotės atėjo, taip padėkojo, mačiau, kad buvo susijaudinęs, kad jam patiko tie žodžiai, kad tikiu. Tikiu, kad galbūt atėjo žmogus, vat mato, Arminas negali žaisti. Atitinka tos mano žodžius, kad yra kovotojas, nusiteikė kautis, nesvarbu, kas čia bus, kokie varžovai. Ir jam tokiem žaidėjim paskui ir fortūnas šypsosi, kada rodai pavyzdį kitiem, kada kaunės nežiūrinti nieko. Tai ką galiu pasakyti, aišku, kai tos retos pergalės būna, tai jos, kaip sakant, labai labai skanios. Ir šiandien, pažiūrėkit, mes pralaimėjom kovą 45, 30, 15 ir mes sugebėjom laimėti, aš ir vyrams sakiau, tai tik tai komandinio žaidimo dėka. Gerai vaikščiojo kamuolys, labai gerai to labai tą atkarpą sužaidė, vat kai buvo tie du tritaškiai Dželo, kuris pirmą pusę lyg tai kažkam pasiaiškinom, pažiūrėkit, 7 taškai iš eilės, mums iš karto vėl atgal į kovą gražino. Nu, aišku, baudų metimai. Prametėm 10 baudų. Nu, daug tikrai, nes realiai baigiantis, kai buvo 5 taškai, reikėjo 3 baudas sumesti ir mes realiai turim rungtynės. Jas prametę po, sakau, ilgo tarpo, sakau, Lukašovas Denisas labai gerai sužaidė. Nu visi, jeigu laimi, kaip sako, visus žmonės reikia pagirti ir mums ta pergalė labai svarbi dėl to, kad mes vis dėl to kovoji,
aukštyn ir aš manau, mums tas labai padės mums tas langas, nes matyt, mes žaidėm iš vis be penktų numerių. Savotiškai įdomus žaidimas, varžovam yra sunkiau dengtis, bet vis dėlto 15 kamuolių pralaimėti tai yra labai daug. Tai va, tiek galiu pasakyti, kad... Kaip? Aš nežinau, aš manau, kokie už 10 dienų. Aš ir manau, Dimšai už 10 dienų jau grįš po tos operacijos. Mums tikrai, galiu pasakyti, labai labai sunkus laikai nuo pat pradžių buvo ir buvom atsigavę ir vėl patys sekėte, jeigu likom aštuoniesė, tik tai iš vis, tai čia, sakau, šitą pergalį, nežinau. 3 savaitės kažkiek, tai jau dabar mes laisviau kvėpuosim. Būtų po pralaimėjimų Šiauliai, kiek jau 7 pergalės turi, įsivaizduokit, pukšt, 8 pergalės, 4, dabar 7, 5, mes, kaip sakant, tikrai turim kovo dėl tų visų pergalių, kad iki pačio galo, kaip sakant, sezono būtų visiems įdomiau stebėti, kas vis dėlto ta paskutinė bus, kas antra, trečia. Ne, tai jūs įsivaizduokit, yra paprasta dalyka, jis dar realiai su skausmais žaidė, su skausmais, bet ką reiškia vien to žmogaus vieno buvimas? 2 dideli žmonės yra, jie trysia gali keistis. Va šiandien, jeigu žiūrėkit, pažiūrėsim, Žukauskas 33 minutės žaidė, įsivaizduoja, po tokio tarpo, bet aš manau, tai lemiamais momentais tikrai jis atėjo į tą, jis tikrai buvo vienas iš mūsų lyderių ir mums labai svarbus žmogus. Taip kad, sakau, viskas, aš manau, labai gerai. Ne, mes, aš paprasčiausiai, suprantat, norėjau pabandyti, nes mes bandėm visokius penketus. Šiandien, aš manau, 2 kartai buvo pabandymai, 2 kartai pabandymai, ir tie 2 kartai mes nusvilom. Buvo taškai +4, mes -5, vėl mes paimt, vėl nuvėl. Ir manau, paprasčiausiai buvo ne jo rungtynės. Aš manau, mes visi turim suprasti, va, Dželo išėjo, dar kartą pagirsiu, išėjo to momentu, nu, kai mums labiausiai reikėjo įmėti į tuos 7 taškus. Tai mes po truputį išnekam ir aiškinam, kad ir mėnesis tas praėjo, jiem juk sunku, aš galiu atvirai pasakyti. Tikrai sunku ir kiekvieną dieną, aš manau, tikrai jie daugiau vis ir daugiau supranta tą mūsų europietišką žaidimą. Suprantat, gali būti, nereikia vieno žmogaus visko nurašyti, nes buvo pradžioj, ten buvo tokių klaidelių, bet buvo ir kitų žmonių klaidelių, visi žinot, lengviausia vieno žmogaus, vis dėlto jeigu vienas žmogus padaro klaidą, yra dar 4 žmonės, kurie tas klaidas truputį kažkur turi užglaistyti, bet sakau, nu, ką čia po tokių rungtynių gali pasakyti, tikrai pagirti visus ir padėkoti mūsų sirgaliam, kurie šiandien buvo ir 3 savaitės bus linksmesnės. Nes... Ne, aš manau, ne, kam kopijuoti kitus? Aš manau, paims patys vyrai, išnekėjom, patys susikaups, prametė tie žmonės, kurie ir gali įmesti ir Miniotas, ir Eigirdas prametė, man atrodo, visi, nu, po to baudelės, suprantat, nu, ką padarysi. Bet kitur įmetė. Aš manau, psichologiškai tai tikrai ir patiem vyram yra svarbu. Mes žaidėm realiai be 5 numerių, kur žaidėm 1,5 mėnesio ir mes tikrai žinom, kaip sunku yra prie Šiauliuose žaisti. Aišku, pas juos nebuvo irgi vieno žmogaus, manau, svarbaus Urbučių. Šitoj situacijoje, manau, jis būtų jam tikrai padėjęs. Kažką galvoja. Kažkur yra gerai dienų, nežinau, bet tikrai bus per tuos langus, kaip sakant, turnyras, manau. Aš turėtų greit paskelbti. Nu, tas pats dalykas. Žiūrėkit, žmogus atvažiavęs kiek? Kelintai iš čia atvažiavo. Prieš savaitę galima sakyti. Nu, suprantam, nu, aš sakau, koks tu bebūk, jau aukštos klasės žaidėjas, Uldrichas irgi atvažiavo į Žalgirį, irgi reikėjo kiek įsilieti. Visi žmonės žaidė į Kanadoje. Kanadoje žaidimas toksai irgi meta, visi individualiai. Vėl jam reikia, aišku, Europoje žaidės, bet reikia vis tiek laiko, kad apsiprastų. Aš manau, tikrai jis mums padės, nes važiuokit, šiandien labai svarbu buvo.
jis išėjo, nesužaidė, išėjo Lukašovas. Tikrai Lukašovas sužaidė. Šiandien aš manau, šio sezono, gal net galiu pasakyti, rungtynės. Taip, 21 taškas. Suprantat? 4-4 tritaškai. Jeigu jisai bent 70% žaistų, tai kaip šiandien, tai mums didelė paspirtis. Aš galvoju, kai jam neįs Brodusą turi. Tą patį reikia šnekėti. Melo matyt, kokias rungtynės sužaidė su Žalgiriu, kur gali kokius, jeigu jis pirmą užtaiko, pajaučia, jis gali belę kurimi. Taip, kad turim rezervų. Viskas normaliai. Tai žinot, kaip sakant, kaip šeimoj. Susipyksta vyras su žmona, viską. Jau gana? Supratau, gana. Operatorius žiūri į laikrodį. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.